Cari fratelli e sorelle, esprimo la mia vicinanza alle popolazioni dell'isola. Popiežius užtikrino artumą Sulavezio salos gyventojams Indonezijoje, nukentėjusiems per stiprų žemės drebėjimą, ir meldėsi už žuvusiuosius. Prego per i defunti, purtroppo numerosi. Meldžiuosi už žuvusiuosius, jų dėja labai daug, už sužeistuosius ir visus, kurie neteko namų ir darbo. Viešpats juos te paguodžia ir te palaiko pastangas visų, kurie skuba suteikti pagalbą.